Ką, labuką visiems. Kaip matom, jau fasadas yra pradėtas daryti. Biškį noriu papasakoti viskas, kas kaip einas. Čia esu užsipylęs, nes man reikia biškį su technika važinėti. Ką, apšiltinom pamatą. 10 cm. Ir tada 15 su pilku polistiroliu sienas. Čia dėjom dviejatuką aplink vartus. Rosterkas yra pas mane mažas, tik 30 cm. Tai va, persikeitė 5, nes 5 būta buvo dar apačioj mano šiltintas, čia poliai matos. Čia vienas langstų yra padaryti. Nu, pradėti daryti. Čia pakalimą nebuvo pasidaręs, tai dabar iki pat užsidengė. Ten tik tais koks centimetras tarpelis palika viskas. Čia elektra yra išvedžiota, kad pastogiai apšvietimas būtų. Buvau nusipirkęs 120 kvadratų patų polistirolę. Be pamatą, tai neužtekau. Šiandien važiavau da pirkti 4 pakius. Auksinė putų polistirolė, bet čia gavau dabar kitos firmas. Tai va, už tuos 4 pakius sumokėjau apie 140 eurų. Tai va, liko šitą vietą padaryti. Čia da aplink kaminą reikės vatą užsidėti prieš šiltinant. Praeitam video minėjau naudojamą universalų armavimo ir klėjimo mišinį putų polistirenui. Knafą įmėjau, gavas brangiau, bet kokybė geresnė. Čia yra mano nuomonė. A, ne, Remba, ką tu manai? Svarbiausia kažką daryti. O ne komentuoti vėjų. Dabar pats blogiausias laiks, tokius darbus daryti yra kainų atžvilgių, bet aš jau pradėjau, kaip sakant, yra kaip yra. Čia matom kitos firmos, nes kaip pirkau nebeturėjo. Tas duris keisiu. Čia kaip matom yra aplink langus, aplink duris, kampai. Čia cokolinis yra kišis prie pamatą. Tie kampeliai irgi aš kaip pirmą kartą susidariau, tai čia viskas labai brangiai kainavo. Vien cokolinis aplinkui pamatą 45 metrai. Koks 130 eurų kainavo, tai aš labai nustebęs, nes aš nežinojau tokio, kad jie tokie brangus. Neturėjau patirtis tame. Tai va, nupirkau duris. Duris čia, nežinau, kaip čia jas pavadinti, bet sveria apie 100 kg. Kainavo 310 eurų. Čia va turim visokias spynas. Nežinau, jūs gal kas išmanot, žinot šitą firmą, aš tai jos nežinau. Kaip garažai, manau, geras duris, o kaip laikys, galėsiu papasakot vėliau. Ėmiau grafito spalvos. Kaip ir mano langai. Dalinsios viskom, ką čia darom. Visus komentarus ir kritiką priimu. Visi kartu darom, klystam, tobulėjam
iš klaidų mokomės. O kaip matom, čia daug likučių su jie. Biškį patolinsiu vaizdą. Oi. Čia patolinau, nežinau. Nesvarbu. Žiūrim taip, kaip yra. Kaip matom, iškart pas mane pakalims buvo. Čia va nebuvo, o čia buvo. Bet aš iš karto buvau atsitraukęs, kaip pakalimą dariau, atsitraukiau lentą ir ten apsišiltinau. 5 cm buvau iš karto apsišiltinęs. Čia aišku yra 15, ten tik 5. Kaip matom, ten va kažkur bus. Bet man kaip garažui, aš dėl to nesku galvas. Ten šalčia tarps nebus, nes 5 cm apsišiltinau, man ten kaip skliautai bus gerai. O ką ten paukščiukas daro? Ten buvo lizdai kažkokie, bet vaikų nebuvo. Jis ten iš naujo lipdo turbūt. Ojojoj, kaip negerai. Kregždė vėl lipdo. Negerai. Bet čia pas mane kaip yra vienkėmis, tai... Tai normalu, nes čia gamta siaučia. Aišku, čia visokie va tokie yra, bet čia viskas išsilygina. Kadangi daroma kaip savo, tai kaip sakant, ne žurnalai. Jūs čia kas išmanot, galit pakomentuot kokybę. Aš esu naujoks toj srity. Tabletės biškį mažesnės, yra čiučiut negu ištvarizuota, tai jos biškį šokia yra lauka, bet apsišveis. Čia kaip matom, studija yra įrengta. Žiūrim, kas čia vyksta. Labą dieną. Kas čia vyksta? Aš dabar biškį filmuoju. Aš dabar biškį filmuoju. To ateisiu, apeisiu ratą. Tai va studijoje baldai atvažiavę. Bus balis, bus baliauks, džiaugs mano. Tai va, taip ir gyvenam. Darbai juda. Aišku, čia estetinė vaizda nėra. Čia galit kritikuoti, galit nekritikuoti, galit suprasti, galit nesuprasti. Čia rekuperaciją įsidėjom. Tas dalyks nepigus yra. Priklauso, kiek norit kvadratų, bet čia orą, gryną orą paėm. Visas drėgmė dulkės, visas kaip čia pasakyti, išein lauką, o gryną orą paėm. Yra pultelis, valdos. Tai sumastėm įsidėti, kad nereiktų vėliau sienų grįžiuoti. Tikslas yra susidėti būtų polistirolį ir nusirmuoti viską šiemet. O kitais metais, kai bus čia apšiltinta, jeigu bus, jeigu kainos 4 kartus nepasikeis, kamino vis dar nepabėgau susirinkti. Tokie įpjovimai nelabai gražiai atrodo. Bet jie paviršutiniai yra. Pačios sienos atrodo lygios gražios. Tai va, tos duris pasikeisim. Duris yra 96 ant 210, o mano skylė yra 215 ant metro. Tai buvo pasistorinęs čia. Duris taip įdėtos, nes kitaip neužsidarė. Nors čia yra skylės padarytos pagal gulšiuką, bet čia mano iš senoje būto duris. Tai va tik taip man užsidarė, dėl to teko taip kreivai jas įdėti.
Tai va, galit komentaruose parašyti, kaip jūs manat, kokia čia kokybė. Padiskutuokim, pabendraukim, mokinkimės iš klaidų. Kas norit, prenumeruokit kanalą mano YouTube'es, Žilvino stogai. Kas matysit Facebook'o platformai, visų laukiu. Noriu, kad bendruomenė mano didėtų. Lauk dar daug statybų, daug video. Čia namo mediena, kaip žinot. Liepą statysim stogą. Važiuos stogas antvaras, viską apie santvaras. Sužinosit mano nuomonę visą. Tai ką dabar einu Neringai padėti. Spaudžiam nykštį viršų, kam patinka. Susitiksim kitose epizodose. Ačiū, kad esat. Iki.